Gal būtų nemalonu, jeigu tektų ten tas padangas keisti, nes gyvenime turbūt nesu net laikius to rakto prie to rato iš tikrųjų ir nežinau, ar pavyktų mums jį pakeisti. Paimat šitą, jau kaip karalienės jūs čia kelia. Jau matot, kad automobilis pradėjo kilti. Paimat. Įdedat, uždedat ant veržlytės. Atsukot, padedat gražiai, kad neišbarstytumėt, kad su kojom nenuspirtumėt. Atsukat. O, dar vieną paliekat. Biškį pasikeliat aukščiau. Čia irgi, čia kaip pas močiutę kaime, šulinį, nu, kad bėgtų vandenukas. Nu. Pakėlėt, pasikėlė, atsigulkit dabar abidvi. Pasikėlė, nu pasikėlė, matau. Pasukė, dedino viršutinę. Viena prilaiko tą apačią. Paima. Su rankom prisukat. Pirmutinį sukimą. Ir kol aš vieną tau prisuku, pirmą įdėva. Bet gyvenime bus ne taip. Gyvenime bus toksai baisus ratas. Tai manau, kad su išėmimu, įdėjimu ratą galima pakeisti per nepilnas 1,5 minutės. Su visko išėmimu, atsarginio rato, dankrato, rakto, bet šiaip lenktynių metu tik tai ratą užveržiam su veržliasukiu. Netikrinam rato su atskirų raktų. Tai manau, kad damos turėtų pakeisti su to ožiuku ir su paprastu raktu per kokius 15 minučių. Labiausiai norėčiau, kad mane užsuptų, kai man reikės skaityti knygą ir tuo pačiu žiūrėti kelią. Būtent šitam raliui dar nevarčiau, bet šiaip esu mačius tas knygas ir įsivaizduoju, kas tai yra. Iš tikrųjų, gan sudėtingai galbūt atrodo, bet manau, kad tai įmanoma suvokti, apie ką tai. Manau, kad iš principo gerai orientuojuosi ir, sakykime, kaip dažnai būna, kai vyrai įsivaizduoja, kad moteris, kada vairuoja pagal žemėlapį, tai jinai apsuka žemėlapį, kaip eina kelias ir man šito nereikia, aš matau tą vaizdą atitinkamai, kas yra žemėlapį ir kas yra realybė. Manau, kad tas tikrai man padės geriau orientuotis. Kitas dalykas, aš esu gan azartiška ir manau, kad tas azartas, adrenalinas, kuris jau dabar prasideda, padės siekti tam tikrų tikslų. Pirmiausia, išsiaiškinti visumą, pavadinkim, apsižiūrėti bendrą žemėlapį, kad suvokt, kur vyksta ralis, kokia specifika, kiek įmanoma daugiau turėti galvoj to bendro žemėlapio. Kad jeigu kartais neturi po ranka tos knygos ar kažkas, kad tu vis tiek susigaudytum, kur važiuot, prisimintum, tai va, turėti tą bendrą visumos supratimą. Ir jau paskui tik tai pradėti lyst į detalės. Patarčiau viską daryti ramiai, nepanikuot, tiesiog vienai vairuot, o kitai žiūrėti tą kelio knygą ir tiksliai skaičiuoti kilometrus, tiksliai sekti laiką ir viską daryti tiksliai ir viskas bus paprasta, aišku ir gerai. Monikoje aš tik tai norėčiau palinkėti, kad jinai labai drąsiai vairuotų ir pasitikėtų tom, ką aš jai sakysiu. Varžovėms tiesiog smagiai praleisti laiką.